Esu Valdemaras Mociškis, esu teisininkas. Daug padarėte, kad Varnoje būtų įprasmintas signataro Jono Basanavičiaus atminimas. Kaip jūs tuo susidomėjote, kaip visa tai prasidėjo? Visų pirma, sakyčiau, kad nėra toks mano didelis jau čia nuopelnas. Prisidėjo ir daugiau žmonių, sakykime, amžinant. Kaip man teko 16 metais nuvykti į Bulgariją, vykau grinai polisinė prasme. Polisinė, nusipirkom šeimai polisinę kelalapį ir tuo pačiu žinodamas, kad aplankysiu Varną, tą miestą, kuriame mūsų tautos patriarchas Basanavičius praleido 13 metų, o viso Bulgarijoje jis praleido 25 metus, kiek aš žinau iš istorijos, kadangi domiuosi ir istorija. Tai aš, kaip sakant, ruošiausi tai kelioniai, norėdamas ne tik pailsėti, bet ir suderinti. Norėjau pažinti kaip ir bulgariškai Basanavičių. Sužinot, kuris gyveno, kur, sakykime, kuris dirbo, ką nuveikė, sakykime, kur įamžintas, kaip jis įamžintas yra. Ir tuo pačiu norėjau kažkuo tai pažymėti ir jo nuopelnus parodyti, ką jis padaręs yra Lietuvai, kaip išvyko iš Bulgarijos. Man labai susidarė tokia nuomonė, kad ir pagalvojau, būtų labai gražu atskleisti, kad išvykęs iš Bulgarijos, įgavęs ten laisvės pojūtį, kadangi jis dirbo jau nepriklausomybę atgavusioje Bulgarijoje 19 amžiaus pabaigoje, kad jis išvykęs iš Bulgarijos 1905 metais, reiškia, prisidėjo prie konferencijos Vilniaus, kaip žinoma yra, ir būtent prie gvildenant klausimą atkuriant Lietuvos valstybę. Būtent o simbolizavo šitą dalyką, sakykime, 1918 metų vasario 16 paskelbtas valstybės atkūrimo aktas, nepriklausomybės aktas. Šiam tarybos posėdžiui, kaip žinia, vadovavo pats mūsų daktaras, kuris dabar vadinamas tautos patriarchas, būtent Basanavičius. Tai įprasmindamas tą būtent jo nuopelną, aš ir norėjau nuvežti būtent Bulgarijai kažkokį atminimą, būtent kad ir nusprendžiau nepriklausomybės aktą, būtent atkūrimo valstybės akto. 18 metų vasario 16 paruošiau kopiją, turėjau, ne mažylis, kur atrado, kaip vėliau sužinojau, bet gavau iš atitinkamų albumų, nu, suprantat, aš padariau atitinkamą nuotrauką, buvo atspausdinta jį ir įrėminta ten būtent su valstybės tarybos signatarais, centre sėdinčiu Basanavičium, ir taip pat aš tą, reiškia, su parašais ir įrėminau šį. Nusprendžiau įteikti būtent Varnos archeologinę muziejų. Dėl ko archeologinę muziejų, jums kiltų klausimas turbūt, kadangi prieš važiuodamas į Bulgariją aš nusprendžiau pasidomėti, reiškia, kuris randasi, ir vartydamas internetinį erdvėjį pamačiau, kad reiškia, yra pastatytas paminklas prie to muziejaus čekam Škorpilim, Škorpil, reiškia, tai yra broliai Škorpil, kurie buvo taip prisidėjo prie to muziejaus įkūrimo, tačiau aš kiek žinau iš literatūros, iš Mangačevo monografijos skaitydamas ir kitos literatūros apie Basanavičių, kur buvo prašyta, būtent, kad vienas iš iniciatorių pagrinde, dirbdamas būtent Varnos miesto taryboje ir būdamas kaip padėjėjas, reiškia, Basanavičius tuo laiku, 1898 iki 5 metų, kai dirbo jis, prieš tai dar buvo anksčiau, reiškia. Tai jis iškėlė tą klausimą, kad Varnai būtų svarbu turėti tokį archeologinį muziejų, kur apie senovę, apie surinktus, jis netgi padovanojęs yra, reiškia, būtent tą muziejį savo kolekciją. Atitinkama, jis ir numizmatika domėjosi, jis padovanojęs buvo ir, kiek man žinoma, reiškia, ir monetų kolekcija, būtent tą muziejų vėliau įsteigtam. Tai va, aš norėjau parodyti, kad ne tik tai būtent broliai Škorpil, bet kad prisidėjęs buvo iniciatorius, iškėlęs tarybos posėdėje būtent Basanavičius. Tai vat, su ta intencija aš norėjau būtent suvesti, kad ir mūsų Basanavičius tą klausimą gvildeno. Ir dabar yra muziejai, taip? Taip, kaip aš nuvažiavau, būtent su šeima nuvažiavom į Bulgariją, aš kaip
aš kaip aplankiau Varną ir būtent buvo mano intencija, kaip sakau, nunešti būtent tą atminimo ir įteikiau tą aktą nepriklausomybės muziejaus vadovybei. Taip pat po dėl jūsų veiklos atsirado ir atminimo lenta toje vietoje, kur gyveno Jonas Basanavičius. Kaip atradote tą namą ir kaip pavyko tą lentą ten pastatyti? Taip, aš, kadangi ir minėjau pradžioje savo pokalbio apie bulgariškąjį Basanavičių, kad norėjau pažinti ir aplankyti tas vietas, sakykime, kurios įamžintos, nežinau, kad Basanavičių prisimena ir bulgarai. Ir gerbėjai, nes kiek žinau, yra ir gatvė, kurią aplankiau, jo vardu pavadinta, ir namas, kuris buvo, reiškia, kur gyveno, tačiau dabar ten, kaip ir vėliau aplankiau, mačiau, kad ten yra pastatytas paminklinė tokia lenta, žyminti, kad čia gyveno šitame name Bulgarijai nusipelnęs visuomenės veikėjas, daktaras Basanovičius, kaip ten buvo parašyta. Daugiau surinkau informacijos ir dar išvykdamas, kuris ten, reiškia, galėtų būti. Aš apie surinkau, kad ten namas gali būti, sakykime, kur buvo toj vietoj, bet aš apie namą, kurį vėliau sužinojau, reiškia, kuris dar egzistuoja, tas namas, kuriame gyveno Basanavičius, aš sužinojau tik tai nuvykęs į Varną. Tuo metu, kai buvau susitikęs su kolegomis, buvau nuvažiavęs būtent į Varnos miesto pas teisininkus, kaip sakant, ir iš jų sužinojau apie tai, kad iš pateikto leidinio apie Basanavičių sužinojau, kad jis gyvenęs yra dar ir kitoj vietoj. Ten netgi buvo ir nuotraukos. Nurodyta gatvė, nuotrauka, kaip sakant. Ir aš, man buvo labai tokia kaip kelrodė, maršrutinė rodiklė, kur aš galėčiau dar aplinkti ir daugiau pažinti, daugiau aplankytų vietų apie Basanavičių. Ir tikrai, aplankęs būtent tą Panagiūrišės gatvėje, kur stovėjo jo namas, buvau nuvažiavęs prieš tai dar į tą gatvę, kur, reiškia, rajoną pavadintas jo vardu gatvė. Būtent po to senamestį radau Mirskį gatvę ir eidamas, ten nedidelės skers gatvytė tokia yra, ir atrinkau, kad būtent tas namas atitinka labiausiai, kur man pateikta ta periodinės leidinys, kuris buvo aprašytas apie Basanavičių, atitinka su mano pamatytu namu, reiškia, toj gatvėj, kuriame galimai gyveno, kaip parašyta, kad gyveno, ten akcentuota, kad gyveno tam name. Reiškia, gyveno 19 amžiaus pabaigoje. Tai teko man užeiti į tą teritoriją patekti, įleido mane žmogus ir man, kalbant su juo, nusileido moteris iš namo išėjo, pagyvenusi moteris apie 85-90 metų ir aš mano užklausus, ar čia tikrai jums žinoma, kas gyveno šitam name, ar Basanavičius gyveno, jį man patvirtino apie tai, kad jį dar žinantį iš senų laikų, kad čia gyveno mums gerai žinomas daktaras Basanavičius, kuris nusipelnė Varnos miestui, prisidėjo prie Varnos miesto kaip kurorto plėtojimo, jo sanitarinės būklės, reiškia, gerinimo. Tai va, aš šitą pasitikslinęs tą informaciją dar paklausiau, tai ar čia galima, ar čia matosi, kur tas antras aukštas ar pirmas, patvirtino, kad antram aukšte, reiškia, netgi gyvenusi. Tai aš padariau atitinkamą nuotrauką, nufotografavau, padėkojau tiems žmonėms ir, kaip sakant, po to man kilo idėjos grįžus į Lietuvą pranešti Lietuvos ambasadai. Lietuvos ambasadai, kur esam ir Rumunijoje, ir Bulgarijoje. Parašiau jiems laišką, informuodamas apie tai, ar jiems žinoma apie egzistuojantį dar namą, kuris yra nenugriautas, kuriame gyveno mūsų gerbiamas daktaras, patriarchas Basanavičius, gyveno. Gavau atsakymą, kad mūsų ambasadoriaus, kad apie tą namą nežinojo, reiškia, ir
Tiesa, dar aš tam rašydame laiške nurodžiau, kad būtų labai gražu, jeigu jo atminimą galima būtų pagerbti, reiškia, atminimo lenta. Nes artėja šventės, artėja nepriklausomybės, kaip tik tai buvo tada, sausio mėnesį turėjo būti 29 metai Lietuvos nepriklausomybės, o paties Basanavičiaus gimimo buvo 65 metis turėjo būti. Tai aš gavau atsakymą, kad bus sprendžiamas tas klausimas ir tas klausimas spręs Užsienio reikalų ministerija, o po metų laiko kažkur aš sužinojau, kad bus atidarytas paminklinė lenta būtent artėjančio mūsų valstybės atkūrimo šimtmečio proga. Tai yra 2018 metų vasario 12 dieną, reiškia 6 dienos iki mūsų valstybės atkūrimo šventės. Bus pakabinta atminimo lenta ir, reiškia, tokiu būdu pagerbtas atminimas mūsų gerbiamo daktaro Basanavičiaus. Tas nuopelnas ne tik tai mano aš tik tai, kaip sakant, suradau, sakykime, pateikiau jie, dar kiek aš žinau, kad dar buvo derybos paties ambasadoriaus su meru, reiškia, aptarimas, kaip ten viską organizuot, užsakymas paminklinės lentos, reiškia, tas procesas truko maždaug apie metus dar laiko, bet gražu, kad tas realizuotas dalykas buvo ir atsižvelgta ir į mano, kaip sakant, pasiūlymus, kad atvažiuoja turistai, lankosi žmonės iš Lietuvos pačioj Varnoj ir kad kitų valstybių piliečiai, kad matytų, mūsų Basanavičius yra pagerbtas ir būtent ant namo būtų prisegta lenta, kuriame paminėtas jau ir lotyniškai, kad daktaras Basanavičius paminėta, reiškia, kad šiame name gyveno Basanavičius, žymus visuomenė, politikos veikėjas, mokslo akademijos bulgarų narys. Tai aš manau, kad čia yra simboliška ir gražu, kad būtent netgi atidengta ta paminklinė lenta buvo prieš valstybės atkūrimo tą mūsų šimtmečio proga. Ir linkiu toliau įprasmint lietuvių palikimą Bulgarijoje ir kitur užsienyje. Gerai, ačiū.